gal iš karto reikia paaiškinti, kad tai, kas vyksta šiuo metu Amerikoje, tai yra normali bolševikinė revoliucija, arba perversmas teisingiau, ir valdžios perversmas, būtent. Nes pirmas dalykas yra naikinama žodžio laisvė, yra bandoma uzurpuoti vykdomosios valdžios teises, Nancy Pelosi, tai yra žemutinių rūmų pirmininkė, pareiškė, kad iš Trumpo reikia atimti brandulinį lagaminėlį, kad jis negalėtų paleisti raketų. Man iš karto tapo įdomu, ne ką šiandien nori apginti, supranti, Iraną, Rusiją ar Kiniją. Bet faktas tas, kad jie kėsinasi į visiškai teisėto prezidento, kuris dar beveik 2 savaites juo bus, taip, galės. Taip. Tai yra tiesioginis bandymas atlikti valstybės perversmą, plus jie pirmadienį ketina pradėti dar vieną impeachmentą. Jiem neužtenka to, kad Trumpas pasitrauks po poros savaičių, jie nori būtinai jį nuversti. Aišku, jiem to nepavyks, kadangi jie senatą nesurinks pakankamo kiekio balsų, nes reikia daugiau negu 51 balso šitam dalykui. Nors šiaip jau jie tikėsi, kad galbūt ten prie jų prisijungs Lindsey Graham'as ir kiti. Bet vien pats faktas, kad jie negali tiesiog leisti, kad Trumpas va taip civilizuotai imtų ir baigtų savo kadenciją. Pašalinti, suimti, teisti. Jie tvirtai reikalauja suiminėti jo šeimos narius. Tai jie laiko, kad jis atsakingas už riaušės. Plauk sekundėlę. Mm. Jie puikiai žino, kad Trumpas nėra atsakingas už riaušės. Jie puikiai šitą dalyką žino. No, not you, jisai skatino. Nei vienas iš šitų Pelozių, Šumerų, Twitterio, Facebooko savininkų ir visų kitų nėra pateikęs nei vienos citatos, kuri liudytų, kad Trumpas vienaip ar kitaip skatino riaušės. Tu tarpu pateikti tuos dienos, tai yra trečiadienio nuo Amerikos laikų, trečiadienio mūsų ketvirtadienio, galima sakyti, sausio 6 dienos Trumpo kalbos Vašingtono citatų, kuriuose jisai ragina visą laiką elgtis teisiai, taikiai, nepasiduot provokacijoms, yra pilna. Ir pagrindinė priežastis, kodėl Twitteris išjungė Trumpui jo paskirą, iš karto, kai prasidėjo tas Kapitolijaus šturmas, tai yra tam, kad nebūtų, kad žiniasklaida galėtų meluoti, jog Trumpas tai skatino, o Trumpas negalėtų paneigti. Nes, na, tiesiog aš paimkim. Tiesiog keletą citatų iš tos dienos Trumpo kalbos.